Sveiki, norime Jums papasakoti apie galingiausių CF Moto keturračių serijos skirtumus. Pradėkime nuo C-Force 1000 Touring modelio, kuris turi 63 kW galios variklį. Bedlock tipo ratlankiai su 27 colių aukščio padangomis ir dujiniais reguliuojamais amortizatoriais. MMI liečiamą ekraną su CarPlay sąsaja ir T-Box apsaugos sistema. Komfortiška keleivio sėdynė. Taip pat elektrinė tempimo gervė, kuri yra 3500 lbs galingumo ir galinį tempimo kablį. Kitas modelis yra CF Moto C-Force 1000 Overland G3. Tai keturratis sukurtas ilgesniems išvykoms ar nuotykiams gamtoje. Šis modelis pasižymi turtingą komplektaciją. Bedlock tipo ratlankiai su 27 colio aukščio padangomis ir reguliuojamais dujiniais amortizatoriais. Priekiniai ir galiniai apsauginiai lankai, tvirta 8 mm HDPE plastiko dugno apsauga, bagažo tvirtinimo lankai, papildomas LED žibintas, privalumai, kurie jūsų kelionėms suteiks išskirtinį komfortą. Tai yra priekinis stiklas nuo vėjo, šildomos rankenėlės su šildomu akceleratoriumi ir žinoma šildoma sėdynė. Tai yra maksimalus komfortas bet kokiu oru. Ir svarbiausia, 110 litrų galinė daiktadėžė, kad galėtume pasimti visko, ko tik mums prireiks. Trečiasis daugiausiai modifikacijų turintis modelis C-Force 1000 Mud Version. Šis keturratis yra sukurtas tikriems bekelės entuziastams. Jo išskirtinumas yra Bedlock ratlankiai su 30 colių aukščio padangomis, pilna HDPE plastikinė dugno apsauga bei praplatinta važiuoklė gale 5 cm, priekyje 2,5 cm, kas užtikrina geresnį stabilumą ir pravažumą. Kad purvas nesitaškytų, modelis turi praplatintus purvasargius, taip pat įrengti apsauginiai lankai tiek priekyje, tiek gale. Kaip ir dera Mud versijai, yra iškeltas radiatorius bei paėmimo angos į variklį ir variatorių. Radiatorius turi dvi reguliuojamas padėtis, o geresniai akceleracijai pavarų dėžė yra palėtinta. Vietoj keleivio sėdynės šiame modelyje įrengta kompaktiška 14,5 litrų daiktadėžė. Jeigu kyla klausimų, kuris modelis jums labiausiai tinkamas, pirmiausia reikia nuspręsti, kur jį daugiausiai naudosite – ūkio darbuose, kelionėse ar rimtose nuotykiuose. O daugiau informacijos galite rasti cfmoto.lt.